Nors tu ir gražus, nors ir pagotas, durnas Tarasu mylis, durnas Tarasu mylis. Vaiką tu jojai viešu kelaliu, sėdėjau prie langelio, žiūrėjau pro langelį. Bėga laikas, nespėjai apsižiūrėti, o jau vakaras. Nespėjai sapno susapnuoti, o jau suskamba žadintuvas. Vos tik prieš dvi savaitės atšventėm 15 metų MTV jubiliejų, šiandien švenčiam kitų jubiliejų. Kaip greitai bėga laikas, o suprantam tik tada, kad ateina Džeisas švęsti gimtadienį. O 45 metų kūrybinį jubiliejų šiandien švenčia Matuizų folkloro ansamblis Dergana. Per visus šitus metus jūs ir įsivaizduoti net negali, kiek yra porinimų priporyta, kiek yra lietuvių liaudės šokių sušokta, kiek yra ratelių sužaista, o apie lietuvių liaudės dainas ir kalbėti nėra ko. O kad pateiksim šeimiui berneliui, tai kad du dainuosim liūdnas dainelas, tai kad du dainuosim liūdnas dainelas. Reiks anksti kelcia ir vėlai gulcia, anytrų mošelai reiks pamirdzytia, anytrų mošelai reiks pamirdzytia. 1966. Ir šiais metais šviesos atminimo Zofija Leskelevičienė subūrė moteris. 1968 metais ansambliui pradėjo vadovauti Vanda Petronytė Matuzienė. 1975 metais savo patirtį perleido Reginai Černiauskaitei Slaninienei. O 1997 metais vadovavo ansambliui ir scenarijus kūrė Julija Jasinskienė. Nuo 1998 metų vadovavo vienintelis vyras, Matuizuose dar taip nebuvo. Visi vadino Šuliko, Alfonsas Ramelka. Alfonsu pakeitė Ramunė Zurlytė, dabartinė Ruskienė. O nuo 2000 metų ir iki šitų dienų vadovauja Daiva Kelienė. Oh!
dainuoja. O šituo momentu kolektyvi dainuoja 15 vakarų gražų moterų. Smagu, kad jas visas jungia bendras poveikis dainuoti mūsų protėvių dainas. Prašome vienos minutę pagerbti anapilin išėjusius kolektyvo narius. Bet nebūsiu tokia